Praėjusį savaitgalį BCF LKL kovos grįžo į Lietuvos arenas. Kartu grįžo ir tai, ką pasižiūrėti visai malonu. Penktoji vieta. Jei ko nors nematai, nereiškia, kad to nėra. Santanas Udras kokį perdavimą atlieka Griciūnui. Ketvirtoji vieta. Kaip Gigai į ąžuolą įkopti nepavyko. Giga! Iki galo ir gražus ąžuolo blokas. Lipo į ąžuolą. Norbertas Giga ir už tai buvo nubaustas. Trečioji vieta. Keliaujam prie jūros. Dar ne vasara, bet jau atidarome aitvarų sezoną. O, koks užmestas dabar kamuolys Jogėlai. Labai gražu. Antroji vieta. Galdikas ieško, kur geriau. Ir randa. Simas Galdikas nepatikėjo, kad gali atakuoti krepšio. Čia matas Jogėlą. Sulaukė saldainiuko, grūda kamuolį iš viršos. Pirmoji vieta. Kalbėjom apie aitvarus, dabar čia gal apie prasparnius jau reikėtų, ar kokia jau čia analogija taiklesnė bebūtų. Iš viršaus! Koks Gyčio Masiulio dėjimas!